Sveiki! Laidoje gyvai iš studijos svečiuojasi Agneta Zavackienė. Vizažo meistrė, mokytoja, lektorė, sertifikuota Wildfit trenerė ir kelionės į savo vidų terapeutė. Sveika, Agneta. Sveika, Ineta. Sveiki visi. Papasakok žiūrovams apie save ir kaip pasukai į grožio pasaulį. Važiuodama čia labai galvojau, kad tai prasidėjo taip senai ir dabar taip juokinga, nes turiu dukrą 9 metų ir matau, kad viskas kartojasi tiesiog natūraliai. Tai makiažas mano gyvenime atsirado, kai buvau 5 klasiai. Taip, labai norėjau dažytis, taupydavau po 2 litus, važiuodavau į bazę, pirkdavau pudras, visokios šešėlius, tokius blizgančius. Dažydavausi, eidavau į mokyklą, taip, ir mokytojas mažindavo pažymį, turbūt jeigu jos yra, mato, tai prisimena šitus dalykus. Dėl to, kad ateini pasidažyti. Taip, visada sakydavo, kad kai ateisi nepasidažius, tada rašysiu geresnį pažymį. Tai tokia buvo, atsimenu, labai stipri diskriminacija. Ir buvo laikas, kada netgi mama pradėjo slėpti dažus, nes aš tikrai mėgdavau ten jau visaip kaip lūpas irgi, tai taip kitko jinai labai mėgdavo irgi lūpas apsivesti. Ir aš lygiai paskui tas tendencijas jos tą ir dariau. Tai ką noriu pasakyti, kad iš tiesų makiažas labai labai senai su manimi, teptukai, priemonės, dekoratyvinė kosmetika. Ir taip lydėjo, kad su laiku vis tai draugės, tai artimi kokie žmonės paprašydavo. Ir paskui aš sugalvojau, kad man tai yra mano ir aš noriu pagilinti žinias, aš išėjau į kursus, pusės metų tokius stiprus, tuo metu buvo jie labai ant bangos, Femina Bona, tai tikrai buvo tokia prestižinė vieta mokytis ir plačiu tokiu spektru netgi, kaip kosmetikė, estetikė ir ten buvo tikrai vizažo nemažai. Bet tai niekada pradžioj nebuvo mano ta pirmoji tokia sritis, kad eičiau, dirbčiau ir kad tai mano būtų pirminis darbas. Visada tai buvo antrailis, ten kažkelintoji eilė, bet tai nebuvo paimta, kad aš esu vizažistė. Labai norėjau, bet tas momentas, kada tu turi išgyventi, niekada neleido nueiti į tai. Vis kažkas tai stabdė, bet kaip sakau, niekas nevyksta be reikalo. Gimė dukra ir dukra, kaip visada, būna didžioji motivacija eiti į priekį, save realizuoti, daryti tai, ką tu nori, parodyti pavyzdį apie tai, kaip turi būtinai jausti ir leisti savo daryti tai, ką tu nori. Ir aš priėmiau sprendimą, kai buvo 1,5 metų, kad aš grįžtu į mokytis į Karolina Makeup studijos su trenksmu, grįžtu su naujom žiniom ir aš pradedu dirbti. Taip ir buvo. Ir po 2 metų pabaigus studijas, mūsų studijoje, kurioje aš dirbu. Taip, po 2 metų taip susiklostė, kad reikėjo išlaukti tos 2 metus, tai juokauju kartais, sakau, mes ten turim castingą, bet nebereikalo atsirenka tik tai meistrus, kurie iš tiesų išpildo tą filosofiją pačią makiažo, apie ką ir mano makiažai yra. Ir labai smagu dirbti toje vietoje, kur visą laiką praeini po šiai dienai, pro savo studiją ir pati savo pavydi. Pati savo pavydi, kad tu darai tai, kas tau nuo pat mažumės, nuo ten 7 iki 14 metų, visada atrodė kažkas tai tokio wow. Tai čia tokia netgi mintis atėjo, kad moteris kartais būna pasimetusios, ką man daryti, ką aš mėgstu. Tai mano viena iš mokytojų yra pasakiusi, kad būtent nuo 7 iki 14 metų tas laikas, sugrįžti į tą laiką ir pasižiūrėti, o ką tu ten mėgai veikti labiausiai. Ką tu veikiai, apie ką tu buvai. Ir galbūt tai gali būti raktas eiti į tai ten, kur esi. Tai va tokia mano istorija. Tai kiek metų tu esi vizažistė? Tai aš taip jau, jeigu sakyti, kad stipriai dirbu ir kad tai yra mano iš pagrindinių veiklų, darbų, mylimų darbų, tai yra 7-8 metai kažkur. Tai tokio labai labai stipraus, intensyvaus darbo, o makiaže aš esu daugiau turbūt negu 15 metų. Ilgas laiko tarpas. O kas vizaže yra sunkiausia? Žinai, jeigu kalbėti apie techninius vizažo dalykus, tai jie yra išmokstami. Žinai, pačioj pradžioj vis tiek eina tendencijos. Vienos tendencijos yra dabar, kitos buvo prieš 10 metų ir tas virsmas jisai vyksta. Tai sakyti, iš techninių dalykų, tai
negaliu dabar pasakyti, gal pradžioje, žinai, toks, kaip aš sakau, tą pravedimą kiekvienai gražiai padaryti, bet iš principo sunkiausia, galbūt, suvokti, ant kiek svarbu yra įsiklausyti klientą, ant kiek svarbu yra pajusti ją, apie ką jinai yra, kas jinai yra per moteris, koks yra jos charakteris, kokia jinai nori būti, išsiaiškinti ne tik tai pasižiūrėti makiažą, kokį jinai nori pasidaryti arba kaip jinai ten nori būti padažyta, bet apie tai, kokią žinutę jinai pati nori nešti. Tai va čia aš galvoju, kad tada, kada tu jau gali sakyti, kad tu jauti, tada tu gali vadintis tuo meistru, masteriu ar dar kažkuo tai. Nes padaryti makiažą techninę tai yra viena, o išjausti moterį yra kiti dalykai. Tai truputėlį platesnė, kaip aš sakau, savoka. Ir plus, tam grožio filosofija, tai vat, būtent ten, kur aš esu, tai komandai, kurioje aš priklausau, mūsų filosofija yra tokia, kad moteris yra graži natūrali pati iš savęs. Jai pabrėžti jos grožį, jai pabrėžti unikalumą, nedaryti to prieš ir po, na nebent jinai pati to labai nori, tai čia kiti dalykai yra. Bet netgi juokiuosi kartais, kai ateina pas mane klientė ir parodo kokį nors ryškų makiažą, tai man būna toksai, ryšku. Nes visos mano 95% klienčių jos ateina ir sako, aš noriu ko nors natūralaus, aš noriu ko nors švelnaus, aš noriu ko nors gaivaus. Tai tiesiog išlikti savimi ir toks būna juokingiausia, kai sako, aš noriu makiažą be makiažo, kad atrodytų, kad pasidažiau namuose, bet iš tikrųjų ne. Tai va čia yra, kaip sakau, padaryti rimtą, stiprų, ryškų makiažą yra ganėtinai paprasta, o išlaikyti tą subtilumą, tą tokį norą žmonių prieiti ir paklausti, kažkaip tu čia labai gražiai atrodai, kažką. Taip. Tai va tokia mano žinutė yra apie makiažą ir galvoju, kad čia yra sunkiausia dalis ją išdirbti, nes dirbant su žmonėm, realiai mes esame ir psichologės, ir klausytojos, ir kas tik tai nori. Ir kitą kartą galbūt kažkokį ir patarimų pasidalini, išgyveni su savo klientėm, nes tu jas ištekini, tada būni jų viso nėštumo metu, visos fotosesijos, vaikų gimimai, šventės visos kitos. Tai ta istorija su klientais irgi užsimezga labai stipri ir didelė ir išlaikyti klientą, būti savimi yra labai svarbu. Tai tokia gal sakyčiau, jei taip galima vadinti, sunkiausia. Tai visgi makiažas tai yra tarsi menas, ar ne? O visa kita tai atlieki ir psichologo darbą, ar ne? Ir draugės, ir palaikytojas darbas, taip. Tai visa tai vis tiek sueina į bendravimą, taip, su kliente. Tai kaipgi tu sugalvojai truputį pereiti į kitą sritį, į kelionę į savo vidų? Kad turbūt pati pradžia tai buvo kalbė apie Wildfitą, kaip aš tapau sertifikuota Wildfit coacherė. Tai čia yra labai irgi graži istorija, kada aš visą laiką, kaip ir sakau, mėgavausi, galėdama bendrauti, jausti, pažinti moters filosofiją, moters gyvenimą, stebėti, kame jos yra. Pati tuo metu irgi ėjau per tam tikrus gyvenimo etapus ir taip viskas susidėliojo, kad Wildfitas į mano gyvenimą atėjo labai gražiai. Aš padažiau savo giminaitę vestuvių progą, buvo nuotakas makiažas ir aš išvažiavau jos vestuves, prižiūrėti ir jos makiažą. Ir aš pamačiau savo mokytoją, savo giminaitę kitą ir pamačiau jos vyrą. Ir aš taip turiu tokį juoką. Aš prie to staliuko, vis atsisukdavau ir niekada, ir taip juokas visada, kad vyrui sakau, nei tu, nei teta turbūt nesuprantat, kodėl aš kiekvieną kartą atsisuku į tą vyrą pažiūrėti, nes tai buvo kaip du skirtingi, ta prasme, žmonės. Ir man buvo taip gražu ir aš net nieko apie Wildfitą nežinojau iš tiesų. Ir mano sesė man tada pasakė, čiagi Wildfitas, kas tas Wildfitas? Ir aš pradėjau domėtis. Apie sveiką gyvenseną aš tikrai nemažai žinojau, ką valgyt, ko nevalgyt, kas sveika, kas gerai, kas blogai. Bet kažkas traukė ir aš pasišnekėjau su savo teta, jinai tuo metu buvo, ir yra, tik tai dabar kitokiam formate, jinai vedė grupinius užsiėmimus, būtent taip, kaip aš šiai dienai tai darau, ir jinai man mūsų pirmo pokalbio metu sako, tu būtum gera kaučerė.
Sakau, ačiū, aš turiu tiek darbo, tiek veiklų, tiek visko, kad tikrai ne. Nes buvo vasaros sezonas, vadinasi, makiažai nuo 5 ryto iki, juokauju, nuo 5 ryto iki 5 ryto, galima dirbti 24 valandas per parą, bet mane ten užkabino kelios mintis apie tai, kad kas yra sezoniškumas. Aš visada įsivaizdavau, kad sezoniškumas yra rudenį obuoliai, žiemą rauginti kopūstai, pavasarį valgai ten kokias daržovės, o vasarą vaisius. Apie tai yra sezoniškumas, ne? Bet supratau, eidama savo kelionę, kad tai yra ne apie tai. Aš visada buvau energinga, visada buvau pozityvi, visada šypsodavausi, visada viskas gerai, laiminga, žmonės sakydavo, iš kur tu. Bet nepaisant to, kad fasadas yra toksai, viduj buvo kitų dalykų. Buvo kažkoks ir nepilnavertiškumo gal jausmas, ir mažiau to pasitikėjimo vietomis kažkur, tuo labiau, kad aš per savo gyvenimą tikrai nemažai turėjau pereiti, kaip sakau, kitą kartą žmogus gali nugyventi visą gyvenimą ir nepatirs nei dalelės, o kitas jaunas žmogus gali pereiti per daugybę iššūkių. Ir taip nutiko, kad aš prisiminiau, per ką man teko eiti, ir bulimiją, ir aš visada augau šalia mamos, kuris sverdavo 47, o visada tu tokia minkštutė, tokia bačkutė. Ir kažkaip šiti dalykai, dietos pastoviai, nes tuo metu, kada aš buvau paauglė, ėjo visiškai kitas kultas, turėjo būti visos lieknos, gražios, žodžiu, ir kitaip ne. Pašaipos, aš visada pasidalinu savo istoriją, kad tikrai žinau, kad ir moterim taip kartais turbūt būna, kada draugių, tobulų draugai sako, ir kiaulikė važiuos. Ir kada moteris, būdama jauna, 21 metų, išgirsta tokius visokius dalykus, tai įsirėžia. Tai įsirėžia yra, kad ir kaip tu gerai jaustumėsi, kad ir kaip tu atrodytų čia ir laiminga ir visa kita, bet tas jausmas viduje jisai yra nekoks. Ir aš supratau, kad aš noriu tiesiog savo šeimai, savo, dar kažkokių tai kitokių žinių. Noriu kažko tai dėl savęs. Ir tai supratau, kad šita kelionė bus laikas man pačiai. Tiesiog, savo kažką darau. Kelionė su Valfitu. Kelionė su Valfitu, taip. Ir aš pasirašiau šitam iššūkiui, mano vyras tikrai juokėsi iš manęs ir sakė, kad Agneta, tu taip save myli, kad tikrai nebus, kad tu nevalgysi ten tų visų saldumynų, šokoladų ir panašiai. Ir Valfito kelionės metu per 90 dienų aš pati labai stipriai pakeičiau santykį su maistu. Aš labai suvokiau, apie ką yra sveikas kūnas, sveika gyvensena. Ir mes dabar turime tą sveiką gyvenseną, sąmoningumą, sąmoningą mitybą ant tiek nuvalkiotą, kad žmogus net nori praignoruoti šitus dalykus, todėl kad jis jau nebetiki. Dietos, mitybos planai, visi kiti dalykai, labai smagu, kad jie yra. Tiesiog jie žmogui gali padėti labai trumpam laikui. Aš tai mėgstu juokauti taip. Nori suknelę užsidėti kitą savaitę, eini ant dietos kažkokios, pabūni ir viskas sakė. Bet jeigu mes norim tokio ilgam, tam, kad būtume vedlės, įprotis, taip, kad galėtume po trupučiuką kažkaip tai pakeisti savo suvokimą, kam maistas yra reikalingas, apie ką jis yra, kaip mus veikia vienas ar kitas produktas. Ir apjungiant viską, tai situacija buvo tokia, kadangi aš esu vizažė, pas mane yra daugybė moterų, kurios ateina su +2 kilogramais, kurios yra iki tiek nelaimingos, nes tie +2 kilogramai jom tiesiog gyvenimą gadina. Ateina kitos, kur yra +20 kilogramų, kur atrodo bando kaip ir džiaugtis gyvenimu, bet viduj tu jauti ir matai ir girdi, kad yra nekokybė, yra nepatogumas būti savam kūne. Tai kita skiriasi. Kita dar kažkas, tai depresija, vaistus geria, vyras išėjo, dar kažkas, tai galvas skauda, migrena, pastoviai su virškinimu. Ir aš pradėjau girdėti tiek daug būtent savo asmeninės kelionės metu, kad po to aš turiu tokią draugę. Kas man padėjo galutinį tašką, tai mano draugė, kuri nuostabus žmogus, turėjo nuostabų darbą tuo metu, kame jinai buvo. 2 vaikai, vyras, mylintis šeima, atrodo viskas labai gerai. Ir beveik 100 kilogramų prie to pačio, kaip sakau, atrodo gyvenimo kokybė ir važinėja, ir namus turi, ir mašinas, viskas geriausia, bet plus 100 kilogramų. Tai vadinasi, nekokybė yra maksimali. Ir aš tiesiog jai pasiūliau pasidalinti savo žiniomis,
ką aš gavau per 3 mėnesius, tiesiog balso žinutėmis tom dienom, kada aš gaudavau informaciją tom dienom, su jie dalintis ir vyko nuostabus dalykai. Svoris, tai čia ant pačio galo pasakysiu, vaikai pradėjo valgyti namie, šaldytuvo racionas, atsidarai, pasikeitė kardinaliai, poreikiai pasikeitė, sprendimai ne tik apie maistą, bet apie veikimą, ką nori veikti, kur nori būti, kame nori būti, atsirado stuburas. Tai sąmoninga mytyba, tai nėra valgyti daržovės, mėsą ten ar dar kažką. Sąmoningas gyvenimas, mytyba yra apie tai, kada tu labai aiškiai suvoki, ko tu nori, dėl ko tu nori, iš kokio trūkumo tu nori, ar iš kokio kaip tik pilnumo jausmo ir per taisyklę kažkokią įprotį. Tai vat, kada tu pradedi pažinti save, savo kūną, savo emocijas, savo norus ir visą kitą, viskas susidėliojo visiškai kitaip. Tai ji buvo galutinis taškas, suvokiant, kad yra tiek daug žmonių, moterų, pirmoji eilė buvo moteris, kurioms yra reikalinga pagalba. Ir aš suvokiau esminį dalyką, kad realiai aš įgavau tokius įrankius, kad aš negaliu nesidalinti. Tiesiog labai natūraliai, aš netgi vyrui atsimenu, sakau, aš einu mokytis ir buvo diena iki prasidedant karui, aš padariau labai didelę sumą pinigų mokslam, man skambino iš banko ir sako, ar jūs tikra, nes jau jie turbūt žinojo, kad bus rytoj kažkas. Ir sekančią dieną, kai aš pamačiau įvykius, aš taip verkiau ir aš galvoju, o Dieve brangus, čia turbūt viskas, tarsi mano gyvenimas, visas santaupas, ką aš turėjau, aš visas sudėjau į Wellfitą, į mokslus ir man tai buvo tikrai labai didelis žingsnis eiti į priekį. Tai po truputėlį, su labai dideliu visų palaikymu, su labai dideliu tikėjimu, nes matė mano pokytį, tiek vizualinį, tiek per pasitikėjimą, tiek, kaip aš sakau, energiją, mums atrodo, kad mes jau turim maksimalų kiekį energijos, bet esam šičia, bet kada tu pramuši viską ir tiesiog išsprogsti, kada tu turi tiek energijos, tiek noro, tiek apetito gyventi, o kas bus rytoj, o ką dar man rytojus atneš, tai apie tai yra sveikas kūnas. Kada neinama tik į sporto salę, ir valgomi krosanai, šokoladai ir visa kita, bet sveikas kūnas, jisai yra apie tai, kada tu išjauti savo vidų, savo kūną, ties fizinį kūną, kada tu suvoki, kaip tu jautiesi nuo pomidoro, kaip tu jautiesi nuo sūrio, kaip tu jautiesi nuo kepsnio, nuo šokolado, nuo bet ko, pažįsti, grinai, realiai mums labai yra sunku užčiuopti, nes žmogus yra prie tos būsenos tiek pripratęs, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, žmogus gyvena 20 metų su galvos skausmu. Ta prasme, jisai jau įtikėjęs, kad jisai tiesiog yra toksai su galvos skausmu. Gimė iš serijos. Jau aš gimiau toksai. Ar ten su išpūstu pilvu, ar neturi energijos, nuovargis vakare. Žmogus tiek įpranta, kad tiesiog pas jį atrodo, kad tai yra konstanta ir niekaip tas dalykas. Taip, ir niekaip kitaip būti negali. Tai kada pereina žmonės per šitą kelionę, būna labai daug ašarų. Būna toksai atsisukimas atgal ir nesuvokimas, kaip buvo galima gyventi tenai, kaip buvo galima gyventi tame. Tai visa kelionė su Wellfit nėra tiesiog apie maistą, tai yra toks vidinis savęs pažinimas, ar ne, atsikratymas tam tikrų dalykų, blogų įpročių. Taip, labai, žinai, Neta, labai daug maisto psichologijos, labai daug darbo su emocijomis, todėl kad kiekvienas mūsų kąsnis, kiekvienas noras kažką tai suvalgyti yra arba emocija, arba žmogus, arba patyrimas, arba išgyvenimas, arba prisiminimas, arba dar kažkas. Tai mano misija šitoj vietoj kaip trenerės, kaip coacherės yra padaryti tokį viską nukerpam, kad žmogus galėtų būti laisvas, kad galėtų nedirginamas aplinkos ar kažkokių tai emocijų ar prisiminimų ar viso kito, tiesiog stovėti stabiliai ir jausti save, ir žinoti, ko jam reikia. Aš visada sakau po Wellfito kelionės, pradžioje Wellfito kelionės, kad po kelionės nei aš, nei Wellfitas, nei dietologė, nei medikas, nei dar kažkas jums nepasakys, ką valgyti. Vienintelis, kuris žinos, ką valgyti, ko jums reikia, nuo ko jūs jaučiatės gerai, esat jūs pati. Taip. O ar pasikeitė šeimoje kažkas, kai perėjai visą tą pati kelionę, ne?
Ar pasikeitė kažkas? Žinai, tai vienaip ar kitaip į šitą kelionę ateina pats žmogus su savo sprendimu kažkokiu tai, kad jam jau atėjo laikas keistis. Aš niekada, pavyzdžiui, žmonių nepušinu, kad tau būtinai reikia, ką tau galvoti, čia blogai jautiesi, sergi, tai tu ateik pas mane, aš tau čia parodysiu, kaip reikia. Ne. Sergi, sirg. Nenori, nenorėk. Patinka būti be energijos. Irgi viskas gerai. Tada, kada ateina momentas žmogui pačiam, tai laikas. Atėjo laikas. Noriu keistis. Noriu kažką tai daryti. Nebepatinka taip, kaip yra. Taip man ir buvo. Aš norėjau, tuo metu, kaip kalbėjau su kaučeriu, dabar prisiminiau su savo giminaitė, jinai sako, ką tu norėtum pakeisti savo gyvenime. O aš tai taip sakiau, o aš tai nieko nenoriu, aš labai laiminga. Jinai sako, gerai, supratau. O ką norėtum pakeisti su maistu? Ir mano mama, kaip tik tuo metu, buvo kelios dienos gal atgal, parvežus tokią didžiulę dėžę dukrai donutsų, tų pyragėlių. Ir aš galvoju, o kodėl tu veži juos? Ir aš jų neišmetu, nesgi mama atvežė, taigi negalima, tai mama mokėjo pinigus, mama čia vežė, mama čia stengiasi ir mes pasikabinam dažniausiai ant to, močiutė iškepė pyragą, tai kaip nevalgysiu, ne? Ten mama išvirė kokius cepelinus, tai negražu atsisakyti ir visa kita. Bet kada mes nuėmėm šitus, nes kažkas kažką darė, o kada mes prisiemam atsakomybę už save ir savo kūną, už pagrindinį rūbą, kaip mes jį norim nešioti, kaip mes norim jį prižiūrėti, tada nebelieka nepatogu, kad močiutė pasakysi, ne, aš nevalgau šiuo metu, ar ten apskritai nebevalgau. Lygiai taip pat buvo su tais donutsais. Aš atnešiau savo trenerį ir sakau, aš noriu, kad šitų dalykų nebūtų. O jinai man sako, žinai, ką aš darau su jais, kai gaunu dovanų. Palieku kokius 2, visus kitus išmetu. Tai nuo to laiko aš visada taip ir darau. Kada dukra gauna daug visokių guminukų, aš palieku porą, o kitus išmetu. Tai apie tą pokytį pasikeitė. Vyras po 2 metų pradėjo valgyti salierą. Wow. Bet po 2 metų. Tai čia aišku per juoką, čia toksai mūsų pernai metų atradimas buvo, bet iš principo pasikeitė. Atsirado kitokio suvokimo, kitokio pastebėjimo. Netgi dukra labai dažnai klausia, o šitą sveika? Sakau, ne, nesveika. O tai kodėl tu man duodi? Nes tu, sakau, nori, tai turi žiūrėk, ar tu valgysi ar nevalgysi. Nėra tokio, kad nuo šiol mes niekada nepirksim šito ar šito ar šito, mes niekada nevalgysim šito ar šito. Taip nėra. Yra analizė. Ten, tarkim, parduotuvėje dukra sako, aš noriu šito gėrimo. Sakau, gerai, einam, bet prieš tai paskaityk sudėtį. Ir jinai skaito, nu gerai, supratau, gerai, nenoriu. Kitą kartą būna, kad tikrai vaikas yra tarp vaikų ir nesakysi, kad visi valgo ten kokius nors saldainius, o tu nevalgai. Ne, taip nėra drastiškumo. Leisti net ir tam pačiam vaikui pajausti. Tai pagrindiniai įrankiai ir yra mokyti savo aplinką, pasidalinti žinutę, kad jie patys gebėtų atsirinkti, o ką jie nori dėti į save. Mano vyras, jeigu anksčiau gerdavo kiekvieną dieną kavą, tai jis dabar geria turbūt į mėnesį kokius 2 kartus. Tada, kada būnam gal kažkur išvažiavę, prisimena tą tokį kavos puodelį. Aš kavos apskritai negerdavau, bet pas mane nebeliko jokių hamburgerių, nebeliko jokių čipsų, nebeliko kažkokių tai tokių nesveikų tokių užkandžių, tiesiog, bet ne dėl to, kad tu jų negali valgyti. Aš galiu. Aš tiesiog nenoriu. Taip, tai va čia yra pagrindinė žinutė, ką Wellfitas daro, tai keičia struktūriškai ir strategiškai, po trupučiuką, palaipsniui, mažais žingsneliais, požiūrį į maistą, požiūrį į kūną, įpročius ir suvokimą, apie ką yra apskritai maistas, kam jis yra mums reikalingas ir kokio jo mums reikia, kad mes galėtume tiesiog jaustis efektingai savam kūne, energingai, gyvybingai, ne, va kaip ir šita gyva studija. Taip, būtent. Aš čia praeitą savaitę dalyvavau tavo masterklase ir kaip tik tu kalbėjai, bet jau minėjai apie emocinį valgymą. Kai žmogus valgo, nes jaučia kažkokį tai nuovargį, stresą, nerimą ir panašiai. Kaip išvengti to? Vat neperėjus, tarkim, visos kelionės, gal yra kažkokių būdų, kaip galėčiau tai suvaldyti? Tai toliau tęsiant mano kelią, taip ir atsitiko, kad aš dirbdama grožio sektoriui, supratau, kad aš turiu pasidalinti žinutę tuo, ką aš turiu iš Wellfito.
Ir dirbant kaip trenerė, aš supratau, kad yra protokolas, su juo yra viskas gerai, jisai duoda rezultatus, viskas yra šaunu, bet tam, kad ta kelionė 90 dienų būtų dar efektyvesnė, dar atneštų daugiau naudos, yra reikalingas darbas su žmogaus vidum. Tai reiškia su kaltėm, baimėm, nepilnavertiškumu, programom, mamų, močiučių ir ten visokių kitų dalykų, kas nusėda. Su savirealizacija lygiai taip pat. Tai realiai aš taip nukrypau daugiau į moteris, nes vienu metu tikrai dirbau daugiau ir su porom, ir vyrų buvo, o dabar su daugiau moterim. Ne? Tai ta analizė per emocinį foną, per tai, kas yra viduj, atnešė dar naujų žinių, kuriomis aš dabar galiu dar ir stipriau dalintis ir toje kelionėje, kurios žmonės aš vedu per 90 dienų. Tai esminis dalykas, kad tada, kada mes, pavyzdžiui, supykstam, bet labai paprastas dalykas, būti tiesoje, pačiam su savim. Tai reiškia, esu pikta, nebandau sakyti, kad ne, man viskas gerai, nes viduj taip pykstu, kad galėčiau ištaškyti viską, bet vaikam nenoriu sakyti, kad aš pikta, ar jie dabar kalti, kad aš dėl kažko susipykau su vyru, ar ten su draugė, ar su bendradarbė. Ir kas vyksta? Čia toks užburtas ratas, aš grįšiu prie esminio klausimo. Tas vaikas jaučia, jam nereikia žodžių, jis jaučia, mama yra pikta. Taškas. O mama sako, kaip tu gyveni, jis klausia, viskas gerai, jo, viskas gerai, einam gal pažaisim, mamytė, tau viskas tikrai gerai, jo, čia kažkas tai. Ir kas vyksta viduj, va čia va yra pyktis neišsakytas, nebuvimas tiesoje, jis yra toks nepatogus, kad tada mes einam užvalgyti tą pyktį. Realiai jaučiam emociją labai stipriai ir jinai yra labai nepatogi. tą nepatogumą mes ką darom didžioji dalis, einam užvalgyti kažkuo tai, kad nepyktume, kaip ten močiutė sakydavo, ko tu dabar pyksti, mergaitės nepyksta, imk, atsigersi limonado, ar ten kažko tai, ne, užsigavo vaikas, ar mes, ar dar kažkas tai ir, skauda, tai duosiu tau kokį saldainiuką, greitai praeis, suprantat, bet kas vyksta, realiai maistas yra toks dalykas, jisai išgyvenim, bet kadangi buvai masterclass'e, tai irgi girdėjai, kad yra arba mirtis, arba išgyvenimas. Tiesiog pas mus yra gamtoj taip surėdyta. Gaunu maisto, gyvenu, negaunu maisto, mirštu. Tai nuo pat mažumės, kada vaikas gimsta, jisai verkia, liūdna verkia, dėmesio trūksta verkia, skauda verkia, visada verkia ir visada mama jį maitina arba krūtinę, arba duoda pienuko, arba duoda kažkokį čiulptuką, žodžiu, kad tik kažką turėtų burnoje, ne, kad tik nusiramintų. Tai va, lygiai tas pats yra ir šičia, kada mes neleidžiam išjausti, aš dabar esu pikta, tiesiog aš dabar labai labai pykstu ir aš dabar negaliu žaisti, negaliu bendrauti, nežinau, pusvalandį, valandą, 5 minutės. Kada tu pasakai, kas tau yra, taip neskauda, taip nėra nepatogu, nes leidžiam praeiti viskam. Lygiai tas pats yra su ta emocija, vienišumas. Lygiai tas pats. Kiek moterų šiai dienai yra šeimoje, yra su vaikais, yra vyras, atrodo viskas gerai, keliauja, rankinukus, drabužius perka brangiausius, važinėja su mašinom geriausiam, žodžiu, atrodytų tobulas gyvenimas. Viduj kaukia vilku. Todėl, kad taip yra liūdna ir taip yra vieniša. Ir neišsakytas vienišumas, jisai taško. Ir tada būna nesvarbu. Ir vynas, ir sūris, ir dešrytė kokia, ir mėsytė, ir torčiukas, ir žodžiu viskas iš eilės, kad tik tai nejausti to vienišumo. Bet prieiti ir pasakyti, kad man vieniša, yra labai, reikia atstovėti save. Pripažinti savo, ką tu jauti reikia. Ir va šitie dalykai, kada su žmogum aš pradėjau dirbti iš visų pusių, kaip su tuo deimantu, mes tvarkom ir įpročius, mes žiūrim, prie ko yra prisirišimas, mes žiūrim emocinį visą vidinį kūną, tai vadinasi, darau ir terapijas, mes prasižiūrim tą kelionę ir į vidų, kur yra užstrikta, tai užstrikta dažniausiai būna nuo kokių 4 metukų iki taip 9, va tenai visas veiksmas dažniausiai vyksta, kuris įtakoja dabar 35-40 metų moterį.
Bet aš manau, kiekvienas mūsų vaikystės išgyvenimas ateina į dabartį. Mes vienu ar kitu metu pajaučiam tą vaikystės visą potyrį. Gerą, blogą, bet jisai atsiliepia mums dabar. Vienareikšmiškai. Ir netgi įdomus dalykas, mes šiandien pripratę visada kalbėti apie tos tokius blogus dalykus, liūdnus dalykus, ten vienišumas, dar kažkas, tai bet žinot, koks įdomiausias dalykas, per paskutinius 1,5 metų atkasiau, kad moterys neprisileidžia ir bijo laimės, gausos. Netgi būti sėkmingai yra nepatogu, nežinau, ar galima. Va čia yra toks. Kodėl? Todėl, kad kažkada, nežinau, gal neteko tam netai girdėti, man tai teko, ko čia džiaugiesi, ko čia tokia laiminga, to verksi. O, neteko. Taip. Bet labai keista, ar ne, iš tikrųjų, kaip galima, dabar aišku, mes laisvėjam, jau viskas eina daug laisviau, paprasčiau, dabar jau gali ir išjausti, ir gali viskas gerai, jeigu tu ir jautiesi liūdna, viskas gerai, jeigu tu ir esi pikta. Jau galima visas emocijas jaus, ar ne? Dabar truputį galbūt yra paprasčiau, bet vėlgi turim iš tų vaikystės tų traumų, kurios ir vedamus į tą nesveiką gyvenimo būdą, ar ne, į valgymą visą. Tai pabaigai gal pasakyk, perėjau tiek daug, iš tikrųjų turbūt stadijų, kas tau yra dabar sveikai gyventi? Ką tau reiškia tai? Sveikai gyventi, žinai, būti tiesoje su savimi, labai aiškiai suvokti, dėl ko aš renkuosi vienus ar kitus dalykus, išsigryninti prioritetus savo pačiai, apie save, gebėti suvokti, kodėl aš renkuosi vienokį ar kitokį maistą, kodėl aš renkuosi vienokią ar kitokią aplinką, labai aišku turėti pokalbį pačiai su savimi ir save suvokti, save suprasti, leisti savo būti tokiai, kokia esu čia ir dabar. Tai toksai sakyti, kad sportuoti, ten būtinai, ten bėgioti, aš labai mėgstu laiką leisti gamtoje. Man nuo ryto, dabar dukra, kai vežu į mokyklą, tai tam, kad nestovėti kamštyje, aš praleidžiu tą 20 minučių miške ir tik tai paskui važiuoju namo. Tai ką noriu pasakyti, kad gamta man yra labai artima. Ir Wildfetas yra būtent apie tai, kad sugrįžkime į laiką, kada žmogus gyveno gamtoje, o ne 21 amžiaus šitoje industrijoje maisto, kur mes turime mediciną ir farmaciją aukštam lygyje. Taip, tik tai yra toks paradoksas, kad žmogaus sveikata, jinai eina ne į topą, jinai leidžiasi visiškai į apačią. Tai vadinasi, kažkur kažkas prasilenkia ir labai gaila, kad žmonės vietoj to, kad po truputėlį eitų, po 2 procentus, po 2 žingsniukus kiekvieną dieną, po truputėlį kažką tai savo gyvenimą įnešant kažko gero, kas gali prisidėti prie geresnio ir sveikesnio rytojaus, jie renkasi paprastesnius būdus. Tai yra nepaprastesnius, o lengviau ir greičiau prieinamos, tik nežinia, kokia yra paskui pasiekmė. Tai šitoj vietoj truputėlį gaila, bet su didžiausia pagarba į medikus, į visus. Tiesiog faktai kalba patys už save. Labai gaila. Taip, žinoma. Ir matyt, reikėtų gal visuomenį daugiau kalbėti ir labai svarbu, kokiais tu terminais kalbė. Nes jau sakyti sveikai gyventi, tai dažniausiai visi ir supranta. Sveikai maitintis, sportuoti ar ne, laukia gal šiek tiek pabūti. O čia ta sveika gyvensena sueina į visai kitus dalykus. Pradėkime nuo vidinės ar ne, ramybės ir tada tu jau gali ištransliuoti. Ir žinai, šitoj vietoj toks įdomus dalykas. Jeigu reikėtų klausti, nuo ko pradėti tvarkyti savo gyvenimą? Ar nuo mentalinės sveikatos, tos psichologinės, vidinės būsenos, ar nuo fizinio kūno? Tai aš vienareikšmiškai sakau, nuo fizinio kūno. Todėl, kad galim čia tvarkytis, viskas labai fainai, viskas labai gerai, mes nueinam pas terapeutus, mes ten praeinam kažkokius tai dalykus, bet grįžę namo mes valgom tą patį maistą. Ir kas vyksta? Kad kūnas realiai jisai ko nepadaro, jisai neišeina į savo maksimalų funkcionavimą 100%. Ląstelės nedirba taip, bakterinė terpė tenai yra chaose.
Uždegiminiai procesai yra kūne, jie vyksta, žarnynas yra kiauras, ta prasme, mes tvarkomės mentalą, vidinę tą būseną, psichologiją, emocijas visas, bet realiai mūsų šaldytuve niekas nesikeičia, žiūrėkit, kas vyksta, užburtas ratas ir vėl einu, nes grįžus iš tos laimės, kad supratau daug dalykų, nu tai va, draugė, einam suvalgysiu ledų, yra reklama labai faina, kol pasaulis eina iš proto, aš einu ledų. Tai net realiai mes turim tam tikrų žinučių, kurie galvoja, ai, nu jo, iš tikrųjų eina pasaulis iš proto, aš nusivalysiu gal kokių ledų, kokių dar kažką. Taip. Ir būtent šitas dalykas, jisai ir neleidžia išsveikti kūnui. Kada mes kūnui pradedam duoti tai, ko jam reikia, ko jisai labai ilgai jau prašo, maisto. Pirmą pradėkim oro, vandens, ne? Tada maisto medžiagų, kažkokios įvairovės. Visi šitie dalykai atliepimo, to tokio į save atkreipimo dėmesio emociniam fone, pasižiūrėjime, kiek valgom, ko valgom, ne? Visi šitie dalykai jau leidžia jaustis geriau. Vadinasi, čia nueisim tik tai tada, kada tikrai jau reikės. Kada tikrai jausim, kad čia yra dabar galimybė išspręsti kažkokią tai problemą. Ir kai čia išspręsim, atsidaro duris eiti toliau. Toliau eini. Ir vėl duris atsidaro eiti toliau. Nes jeigu mes pradedam tvarkyti nuo čia, tai mes grįžtam ir grįžtam ir grįžtam. Galbūt kažkam labiau pasiseka, kažkam mažiau. Visaip čia būna. Negali dėti tokios etiketės, kad tik tai taip ir ne kitaip. Kažkas susitelkia valią. Valia yra apskritai, kiek laiko gali nekvėpuoti. Aš tai turbūt kokią minutę. Minutę gal, va taip va, sugebėčiau. Taip jau labai susikaupus. Bet tik tiek valia ir veikia. Jeigu mes norim ilgų pokyčių, vadinasi, tada reikia pajungti kažkokius tai dalykus, kurių niekada nesam bandę. Tai aš asmeniškai pati esu be galo laiminga, kad Wildfitas atėjo į mano gyvenimą. Ne dėl to, kad aš tapau Wildfit coacherė, bet dėl to, kad į mano gyvenimą atėjo, man atnešė tiek daug ir aš supratau tiek daug ir žmonės kartais manęs klausia, tai čia papildai, aš galvoju, Dieve brangus, tai čia dieta. Ne, nu kaip gali būti dieta 3 mėnesius, 90 dienų, ne? Tikrai ne. Ir vat tada sakau, kada mes pradedam tvarkyti kūną, mes visiškai kitaip priemam informaciją, mes visiškai kitaip jaučiamės. Mums, žiūrėkit, jau nebereikia antidepresantų, jau reikia vaistų mažiau. Jau mūsų smegenys pradeda efektyviau dirbti, mūsų žarnynas susitvarko, mūsų ląstelės vėl jos pradeda funkcionuoti. Vakare augimo hormonas dirba savo darbą, mes atsikeliam ryte, mes jaučiamės, wow, tai aš šiandien galiu labai daug. Taip. Tai to kiekvienam ir linkiu iš tiesų pradėti rūpintis savimi. Ir tikrai manau, kaip jau supratote šio pokalbio, Agneta galėtų tai padėti jums padaryti. Ir jeigu turėsit kažkokių klausimų, tikrai parašykit komentaruose. Agneta taip pat pasirodys, ar ne, savo socialinius tinklus. Galite tiesiog ir Agnetai rašyti, jeigu turit klausimų. Tai ačiū labai už šį įdomų pokalbį. Ačiū tau, ačiū visiems. Ačiū ir susitikimo kitame live. Iki.